Dabar suskaičiuosiu nuo trijų iki vieno ir eisim ieškoti Birutės pasąmonės. Trys, du, vienas. Ar pavyksta identifikuoti Birutės pasąmonę? Taip. Kokį vaizdą matai? Matau toks vaizdas, kaip kad jinai stovėtų kokioje vietoje, bet viduryje, ne? Ir sakyčiau, yra penki keliai, ne? Kaip kad kokia žvaigždė, ne? Kaip kokia kryžkelė būtų, ne? Bet visą šitą padaryta kaip iš akmenų, ne? Tokia stovi kaip ant viduriuko. Okay. Ant apvalaus akmens. Ir pavyzdžiui, vienas kelias yra trys akmenukai. Antras kelias yra trys akmenukai, bet tik tai trys. Daugiau kaip kad jinai limitas blokuoja kažkas. Kitas kelias yra trys akmenukai. Nu, iš viso penki va tokie keliai, ne? Taip sukasi ir niekur neina. Jis nežino, kur eina. Gerai, sakyk, labas, Birutė, čia atėjo Inga ir Alina. Ar mus atpažįsti? Taip. Nu ir dabar sakyk, o tu, kodėl, pavyzdžiui, tavo pasąmonė dabar mus atveda į šitą įvykį? Kodėl tu čia, sakyk, pastringau. Nežinai, kur eiti, ar bijai pasirinkti kelią, ar nesijauti saugiai. Pastrigau gyvenime. O kaip tu čia atėjai tada? Kodėl, iš kur tu čia atėjai tada? Kodėl ant akmens pastovi? Ar tave kas nors čia pastatė, Lina? Dabar žiūrėk. Nusiemam viską nuo telepatinio kanalo 321. Visas hologramas, visas haliucinacijas. Ir dabar pabandom apšviesti, padaryti šviesą va tam kely, kad pasimatytų daugiau nei trys akmeniukai. Pažiūrim vaizdą. Nu, šitas pats visas vaizdas šitai yra šviesus, ne tamsus, ne? Bet aš sakau, okay. Kaip kad jinai, kur stovi, yra tas, kad žvaigždė iš akmenukų padaryta, ne? Aha. Ir penki keliai, bet jei toliau ten iš akmenukų nebesitėsi kelias, tiesiog trys akmenukai ir viskas nukirpta, ne? Aha. Bet aš toliau vaizdą matau, kaip kad žinai, koksai matau nameliukai, ne, stovi visokie, nu, kaip ir laukai kažkokie, žinai, tai rugių ar kažkokių, žinai, laukai. Gerai, dabar klausimas yra, gerai, klausimas, kodėl jinai neina, kodėl nepasirenka bent vienu. Supranti kelią? Kas ją laiko vat ant to pagrindinio, mes dabar, kodėl taip čia? Nu, suprant, mums reikia pasirinkti kažką, ne? Kodėl, pavyzdžiui, nežengia tuo keliuku arba tuo keliuku? Ar baimė pas ją yra, pažiūrėk, ar jinai išsigandusi yra, pažiūrėk, kokia jos emocinė būsena. Trys dienas. Ar kažkas ją laiko tenai? Aš matau, kaip kad jos siela stovėtų, ne, bet kaip kad jos kūnas fizinis būtų, kaip kad ant žemės, kaip kad, žinai, koks būtų epilepsijos priepuolis, žinai. Taip, žinai, pan šonant, taip susirietus, kaip sraigė. Gerai, dabar tada einam, o taip, aš tada užduosiu tokį klausimą, tada einam į tą įvykį prieš tai, kada jin atsirado būtent ant to žvaigždės. Kodėl jin čia ant to žvaigždės užlypo, dėl kokios priežasties jin va čia tam tokio būsena yra dabar. Einam į priekį ir pažiūrim, kas įvyko. 3, 2, 1. Kur jin buvo prieš tą žvaigždę? Nu, ėjo iš vieno kelio. Būtent, kai jis įstojo, kaip pasakyt, tam kryžkelį,
Nes būtent yra penki keliai, ne? Ir iš vieno kelio, man atrodo, bėgo kažkoksai gyvūnas, liktai šarnas, bet kažkoksai, nu, siautėja, ne, kažkoksai piktas. Mhm. Žinai, tos baimės kažkaip nukrito ant žemės. Išsigandar, ne? Mhm. Nu, dabar pažiūrim, kas tą šarną valdo, pasižiūrim. Nu, man visas hologramas, kas pasirinkti. Kaip demonas jo ant jo kupros. Va, okei. Okay. Nu, ir kai jinai nugriuvo birutę, tas demonas įlindo pas, ar ne? Nu, taip, nušoko nuo to šarno, ne? Mhm. Nes pamatė geresnę auką. Mhm. Nu, nes nesitikėtų, pas mes jojo ant to šarno, nesitikėjo atrasti, ne, kitos aukos, bet tiesiog pasimaišė tuo metu, mm-hmm. ne, kai nenugriuvo. Mm-hmm. Kaip sakoma, šoko būsena, ne, kaip ir šokas, kaip ir... Žiūrėsti, sama, taip. Mm-hmm. Kaip ir sąmonės praradimas. Lik tuo metu buvo, lik kaip... trumpai atsiskyrus taip nuo kūno, ne? Kad mm-hmm. va ta siela taip stovi, žinai, ir žiūri, kur toliau eiti. Ir va tuo momentu okay. liktais į ją jinai įlindo, kaip į kokią, žinai, slėptuvę kuprinę, va taip, žinai. Mhm, mhm. Nu, tai dabar pirmiausia, mes išmetam jį, šitą poną, gerai. Pažiūrim, jisai tenai įlindo per pievą, tai aišku, jokių kontraktų nėra, nieko. Ne. Nu, tai va. Tai dabar sakyk, dabar žiūrėk. Birutė, pats laikas dabar išmesti jį iš tavo. Prieš jas, prie kur jis prisikabino prie jos? Ne prieš jas, bet į mentalą. Ai, mentalą. Ok, nu, tai dabar metam į iš jos to mentalo, 3, 2, 1. Iš karto gaubtą uždedam jam ir to gaubtų mes išmetam į juodą skylę. 3, 2, 1. Per visas timing juostas. Dimensijas ir jos egzistencijas birutės. Gerai, dabar kai išėjo šitas biesas, ar jinai šiek tiek atgavo tą sąmonę, ar jinai šiek tiek dabar supranta ir nori pasirinkti kažkokį kremą. Ir tą išgąstį panaikinimą. Nu, bet atsigauna, o to kaip tas kūnas atsikelė. Ok. Mano ba, sako, kaip aš neprisimenu, kur man mhm. reikia eiti. Gerai, neprisimenu. Nu, tai tada pradedam žiūrėti, kas dabar ją veikia, kaip amnezija, Lina. Iš kur yra amnezija pas Birutę? Einam ieškoti giluminės priežasties šitos amnezijos. 3, 2, 1. Paskui laboratoriją. Nu, davai, keliaujam. Kur ta laboratorija randasi? Tam to gyvenvietė, ne, yra tokia didelė lėkštė kaip laboratorija. Aha. Aha. Tai mes čia atėjome kažkokią jos reinkarnaciją, ar ne? Taip. Gerai, einam į tą lėkštę, einam į tą laboratoriją. Kas čia per pilkį identifikuojam, kur jinai guli, ką su ją daro? Pusiau sėdimoj pozicijoj, mhm. bet riešai visi pririšti, rankų ir kojų. Ok. Uždėtas tas lenciugas. Nuo galvos iki... Nuo trečios akies iki per stuburą. Nuiminėja visą tą energiją neuronų ir nugaras, ar ne? Taip, bet ne tai, kad atrodo kaip kad skalpas, taip žinai, tas kaukolis, tas visus viršus, ane, atidarytas. Mhm. Prismaikstyta tokių kaip elektrodų, kažkokių adatų, kaip adatos kokios, bet tokie elektrodai. Ir ką jie ten kaip, kad, žinai, kaip bando... Kai jinai bando atsiminti, ne, kai jie mato, kad smegenų veikla vėl atsibunda, ne, jie vėl duoda tą šoką, kad vėl numarinti, ne. Aha.
Jis mato vėl smegenų veiklą, vėl padidėja, bando prisiminti prisiminimus kažkokius arba šiaip įvykius ir vėl jai duoda tą šoką. Amnezijos. Mhm. Kad vėl pamiršta, ką ieškojo, ko ieškojo. Aha, ok. Gerai, ką dar tada daro su ja? Dirkliai montuotas irgi kažkoks aparatas visoji rykliai, kur skydliukė yra. Atrodo panašiai kaip dudelė, ne? Nuo pat gerklės, kur nurija maistą, ne, iki pat tiesiog, iki pat plaučių, kur krūtinė yra, ne? Iki krūtinės lastos taip eina tokia dudelė. Toks aparatas irgi jungtas į skydliukę iš vidinės pusės. Irgi tokios panašios adatėlės kaip ir smegenyse. Oho, gerai, toliau dar žiūrim visą kūną, iki pat galo pažiūrim. Kas dar yra įmontuota šitų pilkių šitoj laboratorijoje? Čia klonų jie nedaro? Ne, klonų nedaro čia. Tai čia jie tik tai faktiškai surinkinėja energiją, ne? Taip. Ir trina, amneziją daro, ne? Prietaisų dar irgi primontavę. Ant padų irgi kažkaip, kaip ant prie kulno, ant padų, ten kažkokius irgi uždėjo lipiočkės tokias. Ant pirštų lik irgi kokias pirštinės užmautų. O čia Birutė viena, ar čia kiek dar daugiau yra žmonių sielų? Apie 600 ar kitų žmonių. Panašia daro operaciją, panašiu būdu juos tvarko. Gerai, tai dabar mes stovim su Birutė, su jos eteriniu kūnu, ir Birutė mato dabar save ten toj pozicijoje. Aš ir rodu veidrodį. Na. Ar jin reaguoja? Nu, šiek tiek šokė. Nieko, sakyk, Birutė, nurink, dabar mes viską čia atsitvarkysim. Pradedam nurinkinėti viską atvėkstos pilkius laboratorinius, pradeda lenciugą nuiminėti, adatėlės ištraukinėti visas iš... Iš gerklės išmontuoti visą šitą aparatą, striumą ir taip toliau, nuo pėdų, nuo kulnų nuklijuoti, pirštinės nuimti. Nu, viską dabar turi jie išmontuoti po truputį. Taip. Ar dabar jie paėmė jos pasąmonį šitoj lėkštėj? Taip. Gerai, kiek? 14. Gerai, neatsiema šitą pasąmonį, išreiškia savo valią, susigražinti pasąmonį, 3-2-1. Ir dabar pažiūrim viską, kokį padarė damage neuronam ir kiek jo ištrynė tos jos, žodžiu, tos pasąmonės, memorijos. Tai vat, memorija visą prisiminimus irgi susigražinam atgal, 3-2-1, prieš ištrynimą sustabdom pilti tą atvirinimą, susigražinam atgal visą memoriją savo pasąmonį. Ir įdedam antivirusinę į kompiuterį. Taip. Lygiai tą patį dalyką perduodam burbuliukus visom kitom sielom. Aš praeinu greitai čia tik štrik per kaklus visiem duodu, varlės iššoka ir nusiema išsimontuoja. Užtenka ten sėdėti ir mėgoti ir visi išsilaisina. Gerai, tada mes visi išeinam iš tos lėkštės ir išmetam tą lėkštę visi vienu metu, vienu kartu, per visas time juostas. Dimensijas ir egzistencijas į juodą skylę. 3, 2, 1. Nu va. Kaip dabar šiek tiek atsigavo Birutė? Taip. Nu tai ką, nu tai einam pradedam žiūrėti visą reikaliuką, kas dedasi su Birutė. Gerai, tas visas nepasitikėjimas. Moteris yra prabūdusi, Elina. Tačiau jinai yra išstumta vos ne iš socialinio viso gyvenimo. Ir negana, kad 20 metų, našlė, kiek aš supratau,
neturi vyro. Kas čia dedas ir kas ją čia taip atskiria nuo viso šito pasaulio? Ir neranda bendros kalbos su žmonėm, kurie prabūdė. Turi du vaikus, taip pat atėčiam du vaikus, mergaitė ir berniuką tada atsisėda, mama taip pat irgi. Taip. Ir ta drauga vyra, užsienietė, tegu irgi atsisėda šalia, uždedam jiem apsaugas, nu ir žiūrim toliau. Koks čia, kokie globaliniai kontraktai jai čia surėdyti, kaip čia viskas sutvarkyta, visi tie užgauliojimai nuo pat vaikystės. Kur yra šuo pakastas? Kai uždavė šitą pakastas klausimą, ne, man rodėsi kaip okay. Kaip kad jos pozicija, ne, kaip kad jinai, įsivaizduokim, kad kaip kokia šachmatų lenta, ne, kaip visi okay aplink ją juodė, ne, ir jinai viena balta. Mm. Ir paskui kažkaip į kokį tai gyvenimą ar prisiminimą nuvedė. Okay. Kur visi va taip, kaip kokiais apsiausiais apsidėję, ne? O. Uh-huh. Ir matau, kaip jinai irgi viduryje stovi, ne? Kaip pat būtų kokioj minioj. O čia ne ritualo daro? Aha. Uh-huh. Nežinau, išsiaiškinsiu. Uh-huh. Esu man čia kažkom smirdi. Čia jinai irgi raudonais plaukais. Mm. Baltai apsirengus. Mm-hmm. Kaip kokiais naktyniais aprengta. Mm-hmm. Ar tik nedaro aukojimo ritualo? Gali būti. Mm-hmm. Satanistų hebra. Arba pažiūrė aplinką, kurio čia vyksta. Mm-hmm. Naktis, ne, matau mėnulį šviesą. Ok. Lyg būtų kokios mūrinės sienos, bet tokios senos, kaip kažkokios pilies, kažkokios okay tarp pilies, ne. Ok. Tik mūrinės sienos. Mm-hmm. Tik sienos, ne, bet stogo nėra. Mm. Matau, na, vidurį stovi, smėlis, žemės. Ok. Nėra jokių plytų. Mhm. Kiek žmonių aplink ją stovi tie apsiaustais, apsivilkę? 26. Ok. Mhm. Tiesiog einant nors taip ratu, saplėja apliapsūkė, ne? Ok. Jie taip esi, kaip pasakyti, aplink ją taip stovi, kaip kokie, kaip spiralė, va taip išsidėstė, ne? Kad jie nebūtų jų jokio tarpo išeiti. Ok. Bet jau kaip nesavo, man atrodo, gal apsvaiginta. Nes aš jaučiu tokį efektą, kaip kad būtų neapsvaigus. Mhm. Ir jie sukasi taip, ne? Rato, ok. Eina ratu aplink ją. Ir eidami vis tempia arčiau altoriaus. Mm. Nu, to ten kažkoks irgi aukštesnis atsitas. Nu, sėdė, aha. Stovi, nesėdė. Stovi. Eltorius ir laukia, kol ją atneš. Mm. Gerai. Kokia būdo eltorius, kaip jie dabar aukoja? Kokia būdo eltorius yra? Paguldo ją? Kaip apverstas kryžius, dvi kaukulės. Okay. Ir iš vienos pusės, ir iš kitos didelės torus, tokios baltos ir aukštos baltos žvakės. Mhm. O altorius toks kaip, nu, tiesiog kaip stalas koksai būtų, ne, bet iš akmens. Mhm. Gerai, kur jie dabar deda? Pirmą ant akmens deda ar ant kryžių deda? Nu, ne, ten kryžių tik tai mažai tik tai iš daleiskim, kaip kad būtų vienam stalo, ką, nu, kaip pasakyti, ne kas, bet gale ir kita mane, ir žvakė vienam gale ir kita. Ok. Tai ją paguldo ant akmens, alinant altorius. Gerai, ką daro? Išjungia emocijas visas.
Ką daro? Nu, kažką kalba. Mhm. Tas kokie tą savo veidą rodo, ar ne? Ar su kapišonu? Su kapišonu, visi su kapišonai, bet nu, aš galiu žiūrėti veidą. Mhm. Čia kažkokie nei žmonės, kažkokie. Mhm. Kažkokie mutantai. Mhm. Arba sumaitoti tokie žmonės, žinai. Mhm. Nes labai veidai tokie randuoti visokie. Čia kažkas siekta, ne? Taip. Mhm. Kažkokie požeminėje gyvena, ne? Mhm. Ką dabar darosi? Tokie kaip žiurkės gyvena. Mhm. Nu, tas paėmė tą vieną kaukolę, kur buvo. Ok. Pakabinti ant apversto kryžiaus. Mhm. Jis kažkokių miltelių ten įberė. Aha. Liepė, nu, neliepė, bet jai tiesiog sugirdė kažką užkalbėjęs. Tada liktais gauna toksų kaip, jei toks efektas gauna, kaip, matau, kaip kad būtų, žinai, nu, kažkoksai bėsas įlindęs į ją, ne? Čia kažkokia išlaisvinimas, ne, toks vyksta. Draskytis jis pradeda. Egzorcizmą jie čia daro, tie padlos. Na, bet... Ne, jinai nesidrasko, jinai, nu, jinai apsvaiginta, bet tas, kas yra viduje, ne, kaip kad tas ritualas atliekamas jam, ne. A. Ok. Nu, laukia, kai visai tas menulis išlis, ne, jau pilnatės. Uh-huh. Ir va tada menulis šviesoja, liktais, jai matau krūtinę, liktais atidarė ten, kur širdis. Uh-huh. Ką daro? Nu, iš pasikanda tas, kur per altorius. Mhm. Ir paskui kitiem duoda atsikast. Mhm. Ir toliau ten išneka savo kalbą, kažkokį užkalbėjimą. Mhm. Ir... Paskui ką daro su jos kūnu? Nu, to prapjauna liktai riešus. Kraujas nuteka. Okay. Geria tada krauja? Ant to altorius. Ne, tiesiog nuleidžia kraują. Tam altoriui. Ant to akmens. Gerai, okay, aha. Gerai, kas čia visas šitas, dėl kokia čia dabar yra entity, eterniai erdvėjai, koks yra biesas, kuriam va šitas kraujas ant to altorius susirenka, žiūrim. Eterinėm akim ieškom šito bieso, kuris surinkinėja šitą kraują. Dabar šiuo metu birutės 3, 2, 1. Ezoterinė būtybė kokia? Interferentas koks? Toksai demonas, bet toksai kaip ir stiprus, ne toksai okultinis demonas. Mm. Gal net nekromantų kažkoksai demonas. Ololololo. Mhm. Toksai labai didelis, nu, galingas. Nu, savais nusipešia taip galingų ir didelių, ne? Mm-hmm, va tas gerai, ritualas tavo. Būtent jam va tos energijos, va to kraujo duoda, ne, širdį. Ir tie milteliai, kaip pasakyt, kaip pabarstė jai tuos miltelius į tą kažkokį, tą kaukulę kažkokį atsigerkų davė jai, ne? Ne tiesiog, ne kad būtų įsailindęs į ją, ne, bet toksai vaizdas, kad per ją kalbėtų va šitą būtybę jiems, ane, tai apsireiškia. Ai, čia kaip koks translatorius, taip to, taip. Jie gali kalbėti, komunikuoti su ta būtybė, taip. Su tuo demonu, fiziniam plane, būtent dabar va per šitokią auką, per šitą, va dabar šiuo metu yra birutė auka, ar ne? Mm. Taip.
Supratau, gerai, dabar pakylam aukštai, aukštai ir pažiūrim iš viso, kokioje čia šalyje randamės. Aukštai pakylam ir pagal žemėlapį pasižiūrim, kur čia vyksta šitas ritualas. Kokioje šalyje? Kanalą išsipūsti. Nelabai noriu rodyti, ne? Gerai, tai dabar mes išmetam visus ties, kurie nenori rodyti ir bando tą kanalą už 2-3-2-1, išmetam su aukštą energiją, sudėginam. Ne kiek kanalą, bet taip žemėlapė, ne, aš liktai bandau identifikuoti kur, bet taip vėl jie ištrina, taip žinai, žemėlapį padaro. Neleidžiam, tas, kuris trina žemėlapį, dabar mes jį sustabdam ir šaldom, 3-2-1, užfrizinam. Toliau kylam ir pažiūrim tą žemėlapį. Identifikuojam tiksliai, labai tiksliai. Nu, man Italija liktais. Roma. O. Gal ir iki pačio Vatikano dasikalsim. Gal bus, nežinau. Tai prieš kiek šią reinkarnaciją, prieš kiek metų vyko šitas Vatikano toj srity? Va. Labai senai. Tai faktas, nu tai jeigu atlos sienos, tai ir tas špilis. Galima sakyti, ten tie 300 metų prieš tą Kristų, ne? Dabar tas biesas, va tas riebus. Riebus biesas, ane? Tas dar dabar reikia. Vatikano žiūrkė, taip. Nu, ką aš to sakiu. Bingo, radau. Užčiuopėm ir žiūrkėnus. Gerai, dabar šitas, dabar gerai, nu tai ką dabar. Tos aukos iki šios dienos vyksta, to šita sekta iki šių dienų jinai galioja. Atlikinėja šitos pačius tuos ritualus. Ne. Ok. Kada, kodėl, kada jie nustoja, kas pakeitė šitos ritualus, einam per tas vat, visus amžius, einam per tas generacijas, reinkarnacijas ir žiūrim, kada sustoja šitas ritualas ir kuom jie pakeitė šitą ritualą, 3-2-1. Nes tas biesas vis tiek toliau turėjo maitintis. Kaip šitas pakeitė metodą? Prisitaikė. Taip, nu, pas man atrado kitokių būdų, ne, pavyzdžiui. Ok. Nu, kaip pasakyti, jam labiau, nu, būtent šitam ritualui kažkaip raudom plaukių reikėdavo, ne? Nes tam tikrą magišką galę. Nu, paskui išnyko, tai nebesugebėjo atrasti, tai reikėjo prisitaikyti. Ok. Tai kokias dabar daro šlikštynės šitam demonui, kaip jam dabar atlieka tas visas ritualus, kultinis? Per pedofiliją. Va. Na, tai kaip stambiai užgrėbėm čia. Tai kokia jis dabar energija ima skausmą iš tų visų vaikų? Taip. Berniukų? Nu, ne tiek berniukų ir mergaičių. Tai vienu žodžiu, dabar kaip anksčiau buvo Birutės metu, va šitoj reinkarnacijai, buvo atsituoję kapišonais, tai buvo tie satanistai, tai dabar su tais kapišonais čia visi tie kardinolai ir kunigai. Taip. Na, ot kaip išryšama, ne, Alina? Rasė kokia išsivystė. Dabar visiems hologramas, Alina, nutrauk. Iškrypėlė. Nuėmam visas hologramas šitiem iškrypėliam kardinolam ir kunigam. Visą šitą kapučiną. Ta, ir pažiūrėm, iš tikrųjų, kas už jų stovi. Kas už hologramų stovi, kokie gyvi vienu žodžiu atstovauja dabar visą šitą šutį. Nu, jeigu per šviečiant beveik tos visus kardinolus. Taip. Sacerdotus ir taip toliau. Mhm. Nu, daug yra kaip kad
Matyčiau, lyg demonai būtų juose, ne? Ok. Žmonės. Mhm, apsėsti, ok. O kiti, kaip kad reptai, repto hologramas. Ok. Mhm. Bet čia jau tokie speciali, čia tie specialūs reptai, tu tik religiniai, ne, tie tikybiniai, tie visi, aha. Ok, o tos visos babelkos, kaip ta pasvainas? Irgi taip pat, vienuolės. Nonkės vienuolės, tai tos visos yra irgi kas, apsėstos demono, ne? Taip. Įsikūnė demonų, ne? Sakau, nu, yra mažas, labai mažas procentas, kurie tikrai, nu, netų, apsėdimų neturi, ne, bet... Bet vis tiek nutylė, ne, kad savo šiknas išgelbėti. Ir tai jau viskupai, kardinolai ir taip toliau, ten jau reptė, ne? O yra kokių inoplanetantų? Ne. Čia nėra humanoidų, ne? Čia grinai eina reptė ir demonai, ne, ant Vatikano? Ir apsėsti žmonės, tai. Apsėsti demoniškom tėm. Iškrypėlių šaika, vienu žodžiu, supratau. Tai dabar, o kas tada pagrindas, vienu žodžiu, šitos visos energijos surinkimo, pedofilijos ir kankinimų? Tai yra šitas demonas riebus, ar tas reptas? Pasiskirsto abu. Jie savo teritorijas turi, ar jie savo, kaip čia, kaip pagal hierarchiją? Kas pagal hierarchiją eina vis tiek aukščiau? Ne, nu, pasiskirsto, ne, ta prasme, pavyzdžiui, tas demonas pasiskirstė savo komandai, tas repas pasiskirstė savo. Ten yra mišrumų, ne? Tai tas demonas surinkinė iš tų demonų apsistų žmonių, o tas repas iš reptų. Pagal savo rasę vien žodžiu, supratau. Taip. Kietai. Dabar žiūrim, kas ten bandė mum nuvalyti ir kad net netrastumėm to žemėlapį. Kas bandė ten atrinti vaizdą? Koks hebrantas? Reptas. Bažnytinis, vatikaninis, ane? Ne, ten jau tokia šūtė, žinau, kad tenai čia neapsimoka net lysti tą šūtę. Nes ten jau čia, aš nežinau, nebe. Ten, jeigu žmonės dar neatsibus, tai aš nežinau, kas jis darys su tai žmonėm. Aš nesuprantu, kaip jie nesupranta, kas ten dedas. Čia, žinok, reikia būti tokiam užmigusiam, nesuprasti, kad jie žudo vaikus, nužudo, išprievartauja, kraujus nuleidinė, satanistinius ritualus daro visokius. Ir va šito viso nesuprasti, kad tai vyksta iš tikrųjų. Ir dar toliau eiti ten su vėliavėlėm musikuoti ir laukti, kol papiežiuks išlis, nu, tai jums tada tikrai, žinokit, protelį nučiuožės. Nu, čia reikia. Aš jau čia, žinok, aš nebežinau, kaip ir, aš iš viso sakau, nebežinau, kaip pateisinti žmonės, kurie dar miega ir eina melsis į bažnyčią, ten Kristaus gimimo tenai ir ten tų velykų ir taip toliau, ir nespranta iš viso, kam jie čia meldžiasi ir ką jie čia daro. Nu, va, šito, va, amnezijos užmygdymo, laipsnio, aš ir krikštyną ir dar eina, nu, susiženėjimus visus darbo žinytinius. Va šito aš nebesuprantu. Va čia man jau visiau halusinacija eina nuo šitokių žmonių. Tai gerai tada, gelbėjom dabar. Gerai, dabar dar grįžtam tada prie Birutės į tą patį ritualą. Birutės, kai jai prapjauna, kai tą širdį pradeda imti ir taip toliau, kur jos siela eina po šito įvykio. Sakom, 3, 2, 1. Kaip kad to viso, va, kiekvieno atlikto ritualo sielos, ane? Ok. Susirinktų tenai, toj teritorijoje, viršuje, ne, toks kaip kad būtų sloikas toksai, ne, va, ten viso susirenka. Tos visos aukos, ane, paaukotos? Taip. Gerai, dabar tos aukos, tai prasme, vis tiek sloikai, jeigu sakyti, jos yra uždarytos, ane, iki dabar. Taip. Dabar taip, kiek yra šitų sielų tokių saukotų? 30 tūkstančių.
Ok, gerai. Ir dabar iš tų sielų, iš tos laiko, vienu žodžiu, energetinis nuotykis irgi eina tam pačiam demonui? Taip. Tas laikas, kur yra patalpintas, kokio lygmenį, kokio juostai dimensionaliniai, kuris yra patupdytas, tas, kur visas sielas uždarė. Lyg tai būtų koksai lūp padarytas. Tas buvo arba specialus lūpas. Aha, specialus lūpas jam, ar ne? Nes aš matau, būtent tą teritoriją tokia, kad būtų apgaubta šito, žinai. Gerai, tai mes dabar pasikviečiam šviesos karius, plus užsideda visi šarvus. Aš irgi su lazeriais. Su vienu žodžiu lazeriukais mes su bombom atominėm baltos šviesos susprogdinam šitą lūpą. Prieš išeinant visom sielom, nes jos dabar išsisklaidys, jom duodam greitai hipnozijos burbuliukų, kas čia dedasi ir kur čia dedasi, informacijos labai daug duodam. Pats laikas dabar išeiti iš šitos nelaisvės tiek daug metų, žinai, reinkarnacijai, 3, 2, 1. Išmetam tą lūpą vienu žodžiu, panaikinam eterinį erdvę, jis nebeegzistuoja, nukertam bet kokius ryšius siurbimo šitų sielų. Pasąmonė, jeigu yra pasąmonės pavogtos, irgi susigražina iš to demono. Taip. 3, 2, 1. Nukertam visą maitinimą šitam biesui. Ta visą vietą ir geterinį erdvėje dabar nugrinai su šviesos jėgom mes sprogdinam. Ir per visos timing juostas, per visur vienu žodžiu, metam tiesiai juodą skylę šitą velnavą peklą. 3, 2, 1. Taip. Gerai. Dabar Birutė mato visą šitą reikalą, ne? Ką jis sako? Mato. Pagaliau, sako, laisvė. Sūnuolė. Ir dabar tada dar grįžtam, Birutė dabar paliekam prieš šeimos apsaugoj. O mes Arina nuvarom į Vatikaną ir pasižiūrim, kur tas reptas tenai. Tas vaikus, kankinamus ir taip toliau, tas sielas, kurias kai jie nužudo ar kažką padaro, paukoja. Žiūrim, kurie yra visi. Kurie yra uždaryti jūsų. Pažeminiai tuneliai. Nu va. Katakombose, ne, tuose? Taip. Romagi ten tų katakombosočiai. Kiek tenai tų sielų yra uždaryta? Penkiolika milijonų. Palki, palki. Rimtai tu? Pastrygusiu. Nu? Nu, per visus gyvenimus. Nu, tai aš žinau, tai Alina, per visas šitas reinkarnacijas, per visą šitą egzistavimą Vatikano, šitos bažnyčios, šitos knisalynės, šito katalikizmo. Šito brudizmo, supranti, šito... Dar kad žmonės meldžiasi toliau, dar kad prašo devuliuko ir kristuko pagalbos, papiežiuko, dar bučiuoja jam kojas ir rankas šitam repti. Kada jūs atsibūsit, žmonės? Kada? Kada nusimsit va šitą šydą? Hologramas. Nuo šitų padlų. Nuo šitų niokotojų mūsų sielų. Kviečiam dabar šviesos energijos, šviesos karius, Alina. Iš tų katakombų dabar ateinam. Dabar čia su pulimiotais atvarom, subombarduojam visas katakombas ir išlaisvinam visas šitas sielas uždarytas. Dešinasi na mano galvos, kas man dabar spaudžia galvą. Dabar mes visas šitas sielas išlaisvinam, visiems duodam informaciją, hipnozės burbuliukų, ką jiems reikia daryti, kur jiems reikia išeiti palsėti į portalus, vienu žodžiu, ir kurie čia buvo pastrygę. Ir kaip veikti. 3, 2, 1. Labai greitas mūšis vyksta. Karinis toks. Ten veiksmai papasakau šiek tiek. Nu, tu sielą dabar, kaip burbuliukai kokie, ne, taip išsilaksė. Tu faktas. Perdavo informaciją. Mhm. Visi greitai išsilaksė. Taip ir laukė, kaip pat, žinai, atsidarytų duris. Nes buvo nu, kaip, kad koksai kažkoksai skydas, ane? Nu, tai faktas, Alina. Tu sakau, ta kombose kažkoksai kaip užraktas kažkoksai, gal kaip ritualas padarytas, kad tos sielos būtent neišeitų šten. Niekada negalėtų išeiti, taip. Nu, tai sakau, čia
magiški visi šitos šitoniniai, visi demoniniai, visi vat, šitie ritualai. Mhm. Ir vienu žodžiu, čia nelaisvė, čia kalėjimas, nu kalėjimas. Nu. Reinkarnacijos ir reinkarnacijos po reinkarnacijos. Tai va. Gerai, išsilaisvina, visi išsilaksta, mes dabar bombarduojam, visas tas katakombas bombarduojam. Visą šitą juodą energiją siurbiam, Alina, bombinam, bombinam taip smarkiai, žinok, braška tenai tos visos katakombos. Visas šitas juodulys, Alina, siurblius paengiam, pačius galingiausius siurblius, vienu žodžiu, kosminius siurblius, kurie tiesiai visą šitą demoniną ir visą šitą smarvę susirbė į juodą skylę. 3, 2, 1. Taip. Kiek galima, kiek galima. Žmonės, būdinkitės. Nustokit melstis šitiem demonam. Ir roptam. Ropliam suknistėm. Gerai, grįžtam prie Birutės ir panaikinam visą šitą informacinį lauką, kad mes buvom tenai Vatikane. Tie sučkinai mūsų nesuseka, mes savo energetinius laukus dabar nusimetam visą šitą dervą nuo mūsų irgi, išsivalom, išmetam. Taip. Jokių pėdsakų nėra mūsų. Visi. Uždarom šitą skydą. Grįžtam prie Birutės, dabar žiūrim, kiek Birutė turi savo pasąmonės. 3, 2, 1. 40. Gerai, kas dar laiko Birutės pasąmonę, kur jinai dar randasi? Dar kita laboratorija, bet reaptų. Gerai, kur jinai randasi? Taip pat kažkokas, kažkaip, irgi panašiai, kaip kažkokia tunelinės katakombos, ne, tenai įsitaisi kažkokia reptų bazė. Kurioje čia vietoje, kurioje šaly, kur ta bazė? Pagal man atrodo, Meksikoje, tarp piramidė atstiekų. Varom, davai, tos atstiekus, aha. Varom. Jos ten siela uždaryta, ne? Tai yra eterinis kūnas? Taip. Kodėl būtent pakliuvo tenai Meksikoje prie atstiekų, jinai gyveno kažkada, jos reinkarnacija buvo tenai, 3, 2, 1, žiūrim. Žiūrim, taip. Kada ją tenai atitempė. Einam į tą reinkarnaciją, inkos atstiekos laiku, 3, 2, 1, ir žiūrim, kaip ją pagavo reptai, kodėl į laboratoriją atitempė. Matau, čia kažkokia kaip ekskursija vyko. Ok. Jinai atsiskyrė nuo grupės, nes pamatė kažkokį kitą įėjimą. Ir atsiskyrė. Ok. Jos dėmesį taip patraukė, nu, žinai, norėjai tenai. Ok. Ir paskui tos durys iš karto užsidarė, kai jinai ėjo. Bum. Viskas, taip, ok, jie atskyrė, jie ten pagavo, jie išsigando, kas buvo, jie numirė tenai, išbado, kas jie atsitiko, Lina? Nu, jie klaidžio, bet ten aišku. Išėjimo nerato, ne? Ne. Nu, nes neturėjo net iš šviesos, nu, tai net tamsu tenai, tiesiog tamsu. Tai kiek laiko jinai tenai išbuvo šitoj oloj, nu toj va? 1,5 mėnesio. Pusantro mėnesio? Taip. Ir paskui mirė, ar ne? Taip. Po mirties kaip išeina, aišku, kaip išeina tos jos siela vienu žodžiu? Neišeina. Kas dedasi? Iš pradžių neišeina, ne? Gerai, kas darės. Prie to kūno. Nu, kai jau siela atsiskiria nuo kūno, tai ten šiek tiek apsišviečia, ne, ta visa erdvė. Okay. Ir aš nelabai norėjau palikti to kūno, nes norėjau kažkaip, kad atrastų jos kūną, ne. Palaikus, laukė šiek tiek šalia to kūno, ne, bet paskui jinai išėjo. Gerai, kur jinai išėjo? Nu, jai pasirodė šviesa. Ir kas ta šviesa buvo, laboratorija? Mhm. Kieno reptų tu? Reptų.
Gerai, ką jie dabar daro toje laboratorijoje? Kuo užsiminė? Čia yra ir pirpilkis kažkoks irgi. Ne, ne Gerai, tas paprastas pilkis, ne, bet toksai iš šustresnių, ne. Gerai, gerai. Mhm. Čia už jūsų kaulų persodintojas, ne. O, ok. Mhm. Ir ką jis čia dabar daro? Kaip kad taip atidarytų tą visą kūną, kad matytųsi tas visas skeletas, ne, taip atkėlės būtent tos raumenis, visus raišius, gyslus, ne, taip tiesiog taip, viršų o... visą nuėmęs, ne, atlupęs ir kur tik tiesiog visi organai matos ir kaulai, tos kaulus išiminėja. Ir ką daro su jais? Mala. Ginklą, ne? Kiek tokių kaip birutė ten šitoj laboratorijai? 9000. Duok man tą pilkį, kaip tas pilkis vadinas? Nu, vadina save faraonu Tutankamonu. Veiktų šiek toks Tutankamonas. Aha. Da, to betrūka. Davai, duok man tą faraoną. Ir juokiasi. Nu, o jam čia labai juokinga. Ai, kaip juokinga. Ai, ai, ai. Gerai, Elina, vienu žodžiu, tą išsivalai kanalą dabar susprogdinus su šviesą. 100% informacijos ėjimas, bet kokia neteisinga iškreipta informacija, jeigu jis bandys transliuoti, tu iš karto perkrypi į teisingą. Ok, 3, 2, 1. Ir dabar susijungi su juo. 3, 2, 1. Sveikas. Tutankamonetu. Tau juokinga, ne? Tau juokinga? Kodėl juokinga? Iš jūsų į mane juokas. O, iš mūsų tokia, iš mūsų žmonijos? Ne, iš jūsų. Ai, iš mūsų telepatų, ne? Kiekvieną kartą klausiat, koks mūsų vardas. Jau atsibodo. Nu, tai kažkaip... A, tau atsibodo. O tai kaip mane tave vadinti? Mm? Tai aš galiu ir tau vardą įdėti, žinok, man nebūtinai. Nu, tai kažkaip aš turiu tave kreiptis. Pas mus yra vardai. Mūsų civilizacijai. O jūsų civilizacijai, kaip jūs vieną kitą vadinate? Neturim vardų, mes atpažįstam. Atpažįstat XX3, XX šūdas, XX niekis, ar ne? Kaip jūs ten su savim susišnekat? Pagal ką jūs atpažįstat? Koks jūs atpažinimo tas metodas? Kiekvienas turim tam tikrą DNR skaičių. Nu va, tai koks ta dabar skaičiukas? Nu tai padėk pasakyt man, koks ta skaičius yra? RN18. RN18. Nu, tai gerai, kitą kartą mes tave pagal genetinį kodą kviesim. RN18. Ir tą genetinį kodą paskui tenai galima sunaikinti, ne? Kad jis išnyktų tas RN18, ar ne? Ir čia vaidina Dievo visą galį. O tu ką darai? O ką tu vaidini dabar šiandien su Birutė? Ne Dievo visą galį, kad jos kaulus traiškai? O ką tu čia vaidini? Eksperimentas. Nu, tai ir aš padarysiu su RN18 eksperimentą. O prie ko čia dabar mane dievų vadini? Tu darai eksperimentus, aš irgi variu. O tai ką tu galvoji, kad mes durnesni? Gerai, ką tas eksperimentas tavo reiškia ir iš kur tu iš viso atskelevis esi? Ir kodėl ten įsitaisęs pas tos atstiekus papiežantus? Pasakok istoriją visą. Laiko neturim. Greitai, susumok. Kodėl jis įtaisiai būtent atstiekų piramidį? Kas tai svarbu? Kas jie iš viso pastatė? Dabar man duok informacijos. Intraplanetanai pastatė. Mhm. Kokie, iš kokios planetos? Anunakiai. Gerai, o kam tai jinai buvo reikalinga?
kas ten yra, dėl ko jūs tenai sulindot į tą piramidę? Dėl, kad susijungė su Afrikos piramidė, su Acteko piramidė. O kur jinai yra, Egipte? Egipte yra viena piramidė. O kur Afrikoje kitoje vietoje? Amerikoje yra viena piramidė. O kur Afrikoje yra kita Actekų piramidė, kurioje vietoje? Net nebūtinai Actekų, tu net neklausai. Piramidės. A, ok. Visam pasaulis. Mhm. Sujungtos į vieną sistemą, ne? Taip, ir padaro. Davai. Portalą. Nu va, va taip reikia kalbėti. Kokį portalą padaro? Atkeliavimą jūsų į žemę? Taip. Mhm. Kas dar per šitą portalą landžiojo? Kaip tas portalas susijungė? Su piramidžių kristalais. Kurioje vietoje tos piramidžių kristalai yra? Kas tie per kristalai? Žemiškos būtybės kristalai, ar jie yra atvežti iš būtent Anunaki planetos? Ir patalinti. Atvežti iš Anunaki planetos. Mm-hmm. Ir kada jie įsijungia? Kurio metu, nakties metu, dienos metu? Kada jie įsijungia? Jos reikia aktyvuoti ir jungti. Kad jungtų spindulį. Gerai, kas jos aktyvuoja? Kas yra atsakingi už aktyvavimą? Mes. Tu? Iš kokios tu rasės įsikylės šitas pilkis? Iš kitos galaktikos. Iš kitos galaktikos. Kas tave čia pasiuntė? Aktyvuotojų būti? Pats atėjau. O kodėl, kam tu čia atėjai pats? Ko nepasilikai savo galaktikui? Todėl, kad čia fainiau. Uch, tu blin, čia fainiau? Diskoteka, ne? Linksma tau. Linksminėse, ne, kaulus traiškydamas. Kur naudoji tu kaulus traiškytus tuos visus dulkės? Linksmybės? Šau? Kokiuose ginkluose naudoji? Kas tos ginklus turi? Reptiloidai turi. Mhm. Kur tie reptiloidai naudoja šitos ginklus? Aha. Kur tie militariniai reptiloidai gyvena? Po žemynėse bazės. Pas mus čia žemėje, ne? Taip. Ką jie gerai su tais ginklais, ką jie šaudo, kur jie atakuoja, kur jie naudoja šitos ginklus? Etirniai erdvė? Etirniai erdvė. Prieš ką naudoja šitos ginklus, pasakau? Prieš savo priešus. O kas jų priešai yra, pasakau? Kitos intergalaktinės būtybės. Gerai, kurie, kodėl čia vyksta tas karas tarp tų intergalaktinių būtybių? Kokios dar intergalaktinės būtybės puola čia? Tuos reptus, kurie čia yra? Kiti reptai. Nes jų labai daug rasių. Kitos rasės. O jie kovoja dėl ko kovoja? Dėl to, kad kurie kiti reptai ateis, jie tada nusirps mūsų energiją. Tai jūs kovoja dėl šitos mūsų energijos, ar ne? Taip. Taip. Aha. A, mūšatės tarpusavį vienu žodžiu, kas bus stipresnis, kas valdys šitą žemę, ne? Šitai? Panašiai. Na, panašiai, tai va. Tai dabar tos visos piramidės, vienu žodžiu, buvo pastatytas Anunaki tam, kad būtų galima sujungti jie į vieną tą portalą. Ir per tą portalą jūs skraidot, ar ne? Greičiau atvykstame į žemę. Nes kitaip jums kainuotų labai daug energijos, ne? Ir laiko. A, ir laiko. Tai per kokį laiką, kokie tie šviesmečiai, na, ten kažkaip kitaip gal skaičiuos pagal jūsų, ne? Aha, kaip tą sumažinat laiką, per kiek laiko gali, pavyzdžiui, patekti per šitą portalą į žemę su savo lėkštute? Milisekundės greičiu. Milisekundės greičiu. Tai iš savo galaktikos, ne? Kiek tokių iš tavo galaktikos irgi atskrydo su tavim lėkštutį? Nemažai. Nu, pasakau, koks skaičius. Na, tai kaip linksma dabar. Davai, pasakau. Visos linksmybės tęsis pas mus čia dabar. Man labai linksma, žinau. 15 tūkstančių. Kur visi išsiskirsi tavo tos hebras? Po visą žemės plotmę. Tai dabar kiekviena piramidė turi tam tikrą bazę jūsų, ne? Taip.
Ir ten surinkinėt žmonių tas visas sielas ir izdivonus darot, ne? Kaulus ten skaldot, kraują pardavinėt, ką dar darot? Energiją nusirbinėt, pasąmonės susirbinėt. Viską, ką galim. Viską, ką galim, teisingai. Viską, ką galim. Jūs suknisti virusiniai padarai. Užknisot iki gyvo kaulo. 3, 2, 1, disconnecting, Alina. Nu, Alina, pavarė čia mums informacijos šitas. Ką gero matyti tą spindulį, kai portalas atsidaro nuo tų piramidžių? Grinai, kaip spindulys, toks susijungia visos piramidės žemė. Okay. Atrodo, yra apie 6 ar 7 piramidės iš viso. Nu va, okei. Okay. Ir jos vienu žodžiu, tas portalas yra pastoviai aktyvuotas, jis aktyvus, ne? Ne, pastoviai tiesiog. Jie užaktyvuoja, jie kažkaip susitelia telepatiškai, ne? Taip. Tiesiog kiekvienas jungia tą kristalą, ne, ir kaip pat, žinai, kaip pieši pagal burbuliukus ir sujungi linijom, o taip, o jos susijungia, ir paskui vieną spindulį taip padaro. Duoda vieną spindulį padaro. Gerai, tai tada kokią frekvenciją, Lina, kokiu dažnumu jie dar ne šitą portalą. Dabar pažiūrim visą eterinį vaizdą, išanalizuojam, kokią frekvenciją, kuriuo metu mūsų žemės, pavyzdžiui, kokiam, pavyzdžiui, šventėm, kas žemėje vyksta, kokios kalėdos, velykos, šudikos ar dar kažkokios nesamonikos, kada jie atsidarė šitą portalą. 3, 2, 1. Nu, tai panašu, kad labiausiai švenčių. Ką aš to sakau? Labiausiai, kus, nu, ta energija, žinai, konsistencija didesnė. Tai, aišku, daugiau ką yra nusirbti, supranti, Lina? Čia pas juos tokia sistema padaryta, jie mus čia taip surai, tai vien. Ir raga, žinau, kad tolka tak. Ir aš jie dar paskui iš mūsų žvengė, žinau. Jiems čia linksma dar iš mūsų. Taip. Va. Per tas visas didžiausias šventas, ne? Nu, tai kiebra, toliau varykit, melskitės. Davai, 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 davai. Varykit, davai. Prašykit dievų, kad jum padarytų gerą gyvenimą. Aš jau kiek kartų, sakiau, man jau nusibodo sakyt, kol imsit savo gyvenimo į ranką ir nesuprasit iš to sistemos, kas iš tikrųjų daro su nematomam pasauliu, kol nenusimsit savo akinių ar hologramų, mums visiems bus šie, nu, esam ant ekstensijos, vis tiek esam ant išnaikinimo, va. Dar ir militarai paskraido čia. Supranta, Lina? Nu. Tai va, ir dabar supratai tą visą bairę, Lina, nes pas mane plaukia, žinok, va taip vaizdai. Kai tu kalbi, kai jis kalba, man vaizdai plaukia. Tos intergalaktinės žiūrkės, kiti reptai atvaro, ir jie čia tarpusavį kavoja, braunasi, kad neužgrobtų, nes jiem maisto nebebūtų. Tu gali pagalvoti, Lina, kas dedas? Jie vienas su kitu ten šaudosi, o ten šaudimuisi, va šitiem reptama, ne, kurie dabar va tose visose bazėse sėdėsti, jiem reikalingi mūsų kaulai. Plazmas visokios, visi šūdai, ką tik gali, viską tarp mūsų užaugina, tai mes įsivaizduok, esam ginklas, mes esam jų maistas, nes esam ginklas, mes esam viskas jų. Tai gali pagalvoti, Alina? Taip. Nu, dabar Birutė mato, kas čia dedos, ką jis dabar? Pakraupus. Nu, bet va, per Birutę kokias informacijos atėjo, Alina, pažiūrėk. Gerai, išlaisinom iš tos reptų laboratorijos, vienu žodžiu, jis atsistato visą tą kūnų. Tai tik tie gerai, kad mes va, eterinė erdvė galim viską atsistatyti, nes mes esam tokie autoregeneracija, vienu žodžiu. Mes, va, čia ir yra mūsų visas stebuklas. Vat kada žmonės, jūs suprasit, kad mes esam stebuklingos būtybės, tai yra stebuklingas ne abrakadabra, bet mes esam, aš nemoku net pasakyti, mes esam kūrėjai. Ok? Ir tie vat subtilūs kūnai, jie gali ir atsiregeneruoti, ir pasidaryti, ir tą, ir persikrauti, per restartuoti, ir mes viską galim padaryti. Bet jeigu mes nenaudosim šitos informacijos, ir mes nežinom, kad mes tai galim padaryti, nu tai ir mes nieko nedarom. Todėl, kad įteikti, kad nuo pat mažumės, kad nieko nesugeba, tik tai vat, esam fizinė plotmė ir viską. Lohai. Mėsa ar kauliukai, nu.
Mes esam lochai, va kaip mums ištrynė viską, visus mūsų prisiminimus, iš tikrųjų, mūsų galės, ką mes sugebam padaryti. Mesgi sugebam netgi multidimensiškai išsiskaidyti mūsų eterinį kūną. Mūsų pasąmonė yra viršūnė, mūsų tas burbuliukas, kuris gimė universe galaktikoje, mūsų planetos, tada jis pirmą kartą užsimezgė prieš kiek milijonų metų ir paskui va čia mes atkeliavom ir darom šitas va reinkarnacijas, toj mėsiniai plotmiai, trisdimensionaliniai plotmiai. Sprantat? O čia viską mum trina, o čia. Čia ilga istorija, bet vienu žodžiu. Pradėkit suprasti, kas jūs iš tikrųjų esat. Ir dabar žiūrėk, Alina, va ta rūsą aš pasiklausiu ir tos visus ten chemtreilius. Ir iš viso jau 1960 metais rūsai yra tam tikri žmonės, mokslininkai, jie atrado, nustatė būtent, kad mūsų širdis, ar ne, turi tam tikrą frekvenciją, vibraciją. Ir sujungus visų žmonių, visų sielų, va širdis į vieną vietą, mes būtumėm atominė bomba. Ir vat reikėjo viską daryti tiem šliužam, kad nugesint va šitą mūsų širdies vibraciją, nes mes galim pasidaryti vienybę. Aš jau kiek kartų minėjau, man netrūsų nereikia, aš savo video trumpuose paminiu. Jeigu mes susidėtumėm į vieną vietą vieningai su savo širdim susijungtumėm, mes tam turim tam tikrą energiją frekvenciją, tam tikrą vibraciją. Ir va ta vibracija yra labai pavojinga tiem ropliam, nes mes tokią vibraciją išekspendintumėm, nu, tokia bomba gautųsi nuo mūsų, jie visi čia išsilakstytų kaip šūdų krūva, atsiprašom. Ir jie viską daro dabar, ir visą daro sistemą, matricą, chemtreiliai, nano dalelės, aliuminiai nano, chemijos kaip veikiamum, parazitai visokie, bakterijos, virusai iš kitų galaktikų, kuriuos atveža ir įdeda, kad mus purkštvačiava, jie nori padaryti, kad elektromagnetiniam lauke sugadintų mūsų tą širdies frekvenciją. Tas dažnius, suprantat, apie ką čia eina kalba? Čia mūsų sunaikinimas vyksta. Bet labai lėtai, nes negalim džum, gali išku paspaus atominės bombas, visas pasaulis čia nusišluos. Suprantat? Tai va. Čia kokie, čia kas dedas, atsibūskit žmonės, būdinkitės. Tai dabar Birutė sako, mano vaikai miega, aš su žmonėm nesugebu susikalbėti, visi galvoja, kad aš išdurnėjau. Tai ne Birutė išdurnėjo. Ir ne aš su Alina mes išdurnėjom, ir ne mūsų telepatai, visi, kurie dirba Hebra telepatų. Ir ne visi žmonės, kurie atėjo kreipėsi dėl senso. Jie visi čia neišdurnėjo, jie visi prabūdo. Tik dabar mes pasimetėm, mes nežinom, į kurią pusę bėgt, mes kaip vištos be galvos dabar. Tai va, tai užtat reikia susitelkti į vienumą. Vienybę. Pradėti vėl tą širdžių frekvenciją žadinti, kad mes būtumėm vieni. Ir va tas subconscious mūsų susijungęs į vieną vietą mūsų pasąmonės ir mūsų širdis, mes šituos parazitus kaip, kaip blakė. Kaip blakės išmūsim, kaip Kolorado vabalus išnaikinsim. Bet mes ne vieningi, Hebra. Mesgi ne vieningi, mes vieną kitą pagatvos per kas gerklė gatvėj. Vat, kur yra problema. Mes neišklausom vienas kitą, mes sakom, eik tu durnius iščenki. Eik tu boba, išprotėjus boba, tu esi, apie ką tu čia pezi. Va, kur problema. Ir čia pasidaro įsiskaidimas. Nes mes net uždarom ausis, smegenis ir širdį uždarom. Net nenorim girdėti šitos informacijos. Ką mes va čia darom su Alina ir kitais visais telepatais. Pasaulinių lygmenį. Ir visi tie, kurie prabūdė žmonės, vat, kaip sakau, Antanas, Elefanas, Karžygis, Varliuko Kūdra, Kazimieras, tas Varlinas. Vat šitie žmonės jau, kurie atsibūdė, mes šaknis, kas dedasi, mes bandom dar vat čia kažką susigrybyti, susigaudyti. Tai va, mėlėjai, kas dedas. Nu. Gerai, o kad Birutė, pasižiūrėk, Birutės jauni vaikai ir jauni vaikai miega, o kiek dar jaunų vaikų miega, kiek sielų užmigdytų. Nu, kas dedasi čia, sprantat? Kas dedas tom visom koronom, kas dedas, kai koronos nufilmuoja, filmuoja specialiai, kad veža ligonė, paskui pabaigė filmą, sako, stop filmas, tas atsikėlė, kur buvo paguldytas ant gultų ir nusimeta visus tos baltus paklodės ir atsistoja. Čiagi pajakos objektą iš mūsų daro žmonės. O mes toliau kaukės dedamės, save trūčinam, savo smegenis dar marinam. Neuronus visus marinam, kad iš viso vapšė tupikai pasidarytų. Nu. Būdinkitės.
Tai va, gerai dabar tada. Dabar vasitą visą informaciją, Lina, duodam dabar stiprų smūgį. Dukrai, sūnui, motinai ir tam draugui. Dabar aš vat kaip pravaru jiems, žinau, per mėsmalį. Ir duodu vat šitą visą tą informaciją. Gimnozijos. Ką Birutė dabar? Supratai, apie ką čia eina kalba? Taip. Jis žino, jinai prabūdus. Bet jis galvoja, kad jis durna. Išprotėjo. Kaip ir mes, išprotėjusios. Mes čia sėdėm išprotėjusios, neturim ką veikti. Tai va, bet nieko, mūsų vis tiek bus. Mūsų vis tiek bus, Alina ateis pergalė. Nieko tokio. Gerai, bet nelengva pergalė, nelengvas mūšis. Gerai, tada viskas, tada susigražinam viską, ant tuos kaulus atsistatę struktūrą, išmanaikinam iš tos repto laboratorijos, viską pasinaikinam. Visus šituos baisius prisiminimus, Alina, oloj, kaip jinai numirė, kaip jinai buvo uždaryta, tos visos jelartai, viską jinai išsitrina iš informacinio lauką, jinai nereikalinga šita. Prisiminimas iš tos reinkarnacijos 3-2-1. Taip. Gerai. Nu ką, tada išeinam iš tos reptų laboratorijos, pasprogdinam tą pilkį, RX-18, tą šudą jo DNR, aš išmetu iš viso į juodą skylę, 3-2-1, kad būtų linksmiau jie ten juodoje skyliai. Dabar tegu linksminas jisai ten. Tai va. Mes išeinam prieš pasprogdindam tą visą pavatsėkų, visą ir tą kristalą irgi sunaikinam, atrandam kristalą, sunaikinam tą kristalą, kuris pajungia šitą. Iš viso, identifikuojant kristalą ir jį dabar sunaikinam, Alina. Ateina visi šviesos kariai, su mūsų lazeris, mes šitas kristalas sučirškinam. Atlikas visas išmetam į juodą skylę. Per visas taiming juostas, dimensijas ir egzistencijas. Kas taip vyksta, pasakau. Geras scenarijo, ne? Neblogas. Nu, išmetam kristalus. Mhm. Neblogas scenarijus. Davai. Kada žmonės atsibus, nesuprantu. Kada aš tos mėsės, kiekiem šūdama tiem roplėmi, tiem visiem biesam, nesuprantu. Tai va. Gerai, dabar grįžtam, tada žiūrim, kiek Birutė turi pasąmonės ir kabinam tandžį. Iš tandžio išeina iš visų lūpų, 3-2-1. Taip. Mhm. Atsiemam visą savo tą pasąmonę. Globalinis visus kontraktus irgi sunaikino suplėšo, dabar greitai veikiam, 3-2-1. Taip. Mhm. Išskridžiam visą jos atėrinį kūną ir pažiūrim, kokie dar interferentai yra pas ją, kokie ypatingi, kurie ypatingai jai trukdo. Demonų paieškom. Yra daug gyvačių, būrų ir demonai, reptiloidai iš išorės. Gyvačių? Iš kur tos gyvatės sudalino? Ant suburo. Aha. Bet ne kundalinė ant stuburo gyvatė. Uh-huh. Kita žarnynė raitosi. Geriau. Kita tas gimdoj. O kas čia užtaisė tas gyvatės visas užmetėjai? Iš kur aš atėjau? Gerai, tai dabar visą šitą brūdą šluojam. Reptus, gyvatės, demonus, viską, Lina, kiekvieną interferentą, kuris yra, randasi energetiniam lauke, eteriniam lauke, eteriniam kūne ir visuose kituose kūnuose mes juos išmetam tiesiai į skylę juodą. 3-2-1. Transformacija į baltą šviesą. Dabar visus veikiančius, neveikiančius implantus iš viso kūno fizinio, kūno fiziologinių sistemų, iš kraujo, iš limfos, iš visko irgi prapurtom ir surenkam susirbliais energetinis irgi išmetam į skylę. Taip. Gerai, padarom kraujo perpilimą, padarom limfos perpilimą, visų skysčių perpilimą ir antidotus įpurškiam, kad kiekvienas antikūnis, svetimkūnis padaryto šitų interferentų įleistas jai, kaip veikiantis destruktyviai, mes viską išėmam šitą informaciją 3-1, panaikinam. Ir kas derasi su veido oda, kas tenai yra pelėsis, kas tenai yra spogai dėl ko, kas ką daro reikia? Tas tas rupsuotas reptas. Gerai, viską mes jį sutvarkom, išmetam visus pleistrus, viską ten išdezinfekuojam. Visus, ir pelėsis. Visus, gerai, tai va, ir pelėsį visą panaikinam, šitą programaciją 3-2-1, ok. Taip. Gerai, dabar kabinam zanrų, prisistatė, jūs jau ten laukia. Mhm. Gerai, trumpai su zanrų susijunk, kalinukas 3-2-1. Zanžiuk, o tai koks tavo vardas dabar, jeigu
Pilkis prieštarauja vardą duoti. Ar aš Pilkis? O koks tavo, kodas? Ar gali man pranešti savo bar kod? Auksinis. O, auksinis kiaušinis, a ne? Auksinis tavo kodas, a ne? Tai gerai, auksinuk, pasakok man. Kas yra mūsų Birutė? Vaivorykštė. Vaivorykštė. Kiek atliko reinkarnacijų? 1300. Dabar kas čia yra, kokia čia yra programa, kad atskirta nuo viso pasaulio, neranda vyro, irgi vienišo pastovi. Čia iš klasterio eina šita programa, ar čia kažkoks tai globalinis? Globalinis ir klasteris. O tas vyras vokietis užsienietis, kas pakištukas ar šiaip netinkamas, ar tinkamas, kaip siela? Užsienietis tas žmogus draugas. Nepasakyčiau, kad atitenka 100%, bet daug įtakos turi jo vaikai. Jį manipuliuoja, ar ne? Dėl tos priežasties jisai ir išsiskyrė su Birutė, ar ne? Taip. Atstumimas įvyko, supratau. O su mama kas ten dedas, dėl ko tie visi pikčių ir taip toliau, dėl su mama kas ten, mama gal demonų yra, ne? Jaučiasi vienišu. Mama jaučiasi vienišą? Taip. Supratau. Nu ką, kokie Birutės pranašumai, ką jis gali dirbti, kodėl su tais darbais nesiseka, visur irgi limitai, visur netekimas darbų ir taip toliau, kas čia dabar, kokia čia irgi programa? Įkalti globalinėse kontraktuose limitai. Supratau, supratau. Kokie Birutės pranašumai dabar kaip iš Vaivorykštės? Kadangi Vaivorykštės, tai planetos kiekviena siela vėl vis skirtinga. Ką Birutė ypatingai gali, pavyzdžiui, daryti? Kur jinai turi pranašumus? Saugalais. Saugalais? Taip. Aha, ir ką jinai daro saugalais, kokie jie čia augalai? Kas vaistažolė, žolės, kas čia, kokie augalai? Ar gėlės? Labiau gėlės ir vaismedžiai. Tai kas čia, tipo bacho vadinamas, kaip čia? O ką jis gali daryti su augalais? Kas tos augaluose yra? Kokia energija aukšta? Eterinė aliejai, kaip čia bacho gėlės, kaip ten tie vadinosi? Ne, labiau į sodininkystę. Nu ir kas tada gausis? Priauginus tų gėlių, kas ten gausis gerą labai energiją aukštą? Taip. O kaip jums gali čia pritaikyti mūsų fiziniam plane šitą? Fiziniam plane, jei. Galėtų daryti gal puokštės. Okei. Supratau, kaip gėlininkė arba puokštės. Puokštį kūrybą. Taip. Supratau, ką tu nori pasakyti, Zanru. Supratau. Gerai. Nu, gerai, Zanriuk, tada viskas, tada nekamosi dabar tavęs. Mes čia ir tiek daug informacijos gavom. Ten tau patiko, kaip mes kristalus atradom ir portalą, ne, tu žiūrėjom? Čia nauja informacija eina, nu. Piramidės susijungia, nu. Portaliukus atsidarinėja. Tai kada jie ten atsidarinė tos portaliukus? Ar mūsų pagrindinė šventas? 6 kartus į metus. O, tai kokie čia šitie 6 kartai? Nu, tai jau pasakyk, profesoriau, kad mums čia taip smarkiai nereiktų galvų laužyti. Užgavėnės. Okay. Velykos. Velykos, aha. Kalėdos. Aha. Mirusieji. Okei. Rūpiučio mėnesį. Ta vasaros kažkai šventė, ne? Taip. Ir kas dar? Valentino? Ne, Valentino diena. Ar taip? Ir Valentino diena. Nu, tai viską puokštę turim. Patys geriausi kanalai.
Ai, tai jie per šitą būtent skrenda. Tai kokia masė atskrenda šitų parazitų būtent per tas šventės? Didelė. Koks skaičius? Nu, pasakok, pasakyk, Zaneliuk, davai. Koks skaičius? Kiek atskrenda šitų parazitų švenčių metu? Skaičius. Kokia masė? Atskrenda apie 300 tūkstančių lėkščių. Jopštvai, mat. Ot gyvatės. 300 tūkstančių lėkščių, tai kiek tenai ekipos sėdi? Dvigubai daugiau. Milijonas. O, vis vietas papotauti su mums. O kada jie išsinežina ties volatinas? Aš jau nebegaliu susilaikyti. Iš karto po 24 valandų. Ai, tai tas portalas lieka atviras 24 valandas, ar ne? Taip. O kur tas kalendorius pažymėtas mūsų šitų suknistų švenčių? Agendai pas jos sistemai matricai, ne? Kiekvienas jau žino iš tiek metų. Nu tai taip, kurgi ne. Ok, viskas aišku. Gerai, ačiū, Zandriukovai, čia mane prajuokinai. Jolki, palki, palki, jolki. Gerai, ačiū, aha. Davai, ačiū už informaciją. 3-2-1, Alina, disconnect. Alina? Alina? Nu. Alo. Matija, ne? Visą šitą smūkį, kai ją atskrenda. Maža nepasirodo. Ačiū, bet pridursi, net bloga, blogiau negu bloga. Eikit, melskite staliau hebra, davai, prašykit Dievo pagalbos. Vat, va, kiek dievų priskrenda. Nu, vat, grinai dievai ir priskrenda, va. Ruplėlė, satanistai. Ir pilkit panos. Oi, mes, tokie mes duchai. Lohai. Oi, negaliu, žinok. Oi, Alina, man čia, žinok, geras. Aš jau įsivaizduoju, kaip jie atsirbeliuoja, mes jau taip sparkiai pasiruošę. Imkit, mes ištėsim meditaciją, dažiūrėkit. Hebra, užsimedituojam, atskrizėm rankas ir dangų sukeliam. Imkit mane visą energiją. Čiulpkit. Išskrido, užsidarė po 24 valandų, kalėdytės pasibaigė. Ir visi miega. Zombiai vaikšto. Einu pamėgoti, negaliu niekaip, kas jėtų nausiu kalėdų. Dirbu daug prasivalgiu. Taip miego nūr. Man čia reikia atsiregeneruoti, nes tave nausiu. Oi, visą teoriją. Samokslo teoriją. Mūsų hipnozės. Oi, davai, melskitės, hebra, toliau. Čia susprogdinti reiktų visą šitą sistemą. Visas bažnyčias susprogdinti, išdarkyti. Vat kas būtų. Vat kokią mums reikia revoliuciją padaryti. Suprato dabar, ar nesuprato, kaip reikia su tais driežais kovoti? Ropliais ir tais visais pilkiais. Ir visom tom lėkštutėm. Betgi mes jų nematom lėkštutės. O dar jeigu Inga nufilmuoja ir dar mano hebrytė telepatų nufilmuoja kitose šalyse, dar atsiranda dar ir tokių gudrių, supranta, kad mums čia čikčirika, ne? Kad visos šitos žvilgždės, kurios pastovi skraido, jom nereikia per šventės atvažiuoti. Čia jau yra ir skraidančių pastovi, o čia apie tą šventės, tai aš jau nebekau. Ten pilnas. Tai davai, kiebra. Švenčiam toliau. Velikėlis, kaladėlas. Antos, kaip vadinas, užgavenėlas, numirisėlius. Negaliu. Nu, durnių kompanija, va. Nu, taip įdėkta, nu, tai mes patys durnės tokias buvom irgi šventėm. Nu, mes irgi prie tos kompanijos priklausėm. Bet, Alina, tai faktas, taigi čia gimus taip užauklėjo. Taigi dar aš įskūrau, į užpakalį gau, kodėl atsisakiniau eiti bažnyčią. Slėpkė gavau. Nes aš jau prieš tavau. Mažai gavai. Mažas vaikas bažnyčia pasislėpus, bėgdavau, išbėgdavau. Bet Alina, ei, Alina, bet žinai, tarp kitko. Ant tiek mes esam vis tiek revoliucijos, Alina, kad mano vaikas kai gimė ir visi mane pradėjo šaudyti, nes mano vaikas yra italas, tėvas. Įsivaizduokit, kaip italai, va visi šitie ropliai pradėjo mane vadinti tą antžmogė, kaip ten tas vadinas pala, antikristė, kad aš nekrikštinau savo vaiką. Tai jau 19 metų praėjo, tai aš vadinasi, Alina prieš 19 metų buvo atsibūdus. Ok? Supranta? Alina dabar turi mažą vaiką, tai vat Alina irgi nekrikštė. Ir kitas sesuo mūsų irgi vaiką neseniai pasigimdė.
Tai mes supratom visą šį bardaką. Nu, tai bet faktiškai pagaus, nu, tai kam krikšti, dėl ko? Ai, nu, tai Šelina vėl pasaka be galo, čia negam dabar hipnozį praradinti laiko. Ne, nu, bet kalbė apie krikštę, nu, tai reikia biškį susidomėti žmonėm, kodėl krikštė, nu, kam krikštė, tu kas tau atneštas krikštas? Taigi su satanistinis ritualas iš kartų. Nu, taip, paskui grandinė. Nu. O tave kaip grandinę pakabina ant kryžiaus, o tave kaip pakrikštinam, atsimeni, Lina, kai tave pakrikštinam, su kokiom grandinėm buvai pririšta prie kryžiaus? Nu, kaip priešu pastovi, nu, tai ar tai tenai? Pakabinta irgi. Supranti? Kaip aitoras skraidys. O į komunijas visokias, Bernavonės komunijas. Okay. O vat kada jūs atsibūsit, va čia jų klausimas yra, mėlieji. Yra, va, ta Inga yra sarkastiška dabar, nes vadinasi, geriau aš tada būsiu antikristė, okay? Nes aš supratau iš tikrųjų, nes smegenų nebegali man išplauti. Nei mano, nei Alinos, nei mūsų visų šitų telepačių, nei klientų, kurie kreipiasi pas mus. Vat jų šitų sielų smegenų nebegali plauti sistema. Okay? Tai va, jūs galit visi troli juoktis, žvengtis, kad mum ne visi namie. Bet man jau geriau, kad man visi tiek būna, ne visi būna namie, nes tie pas jūs, kurie visi namie yra, va tai jau jums šakės. Tai va kokia flota atvaro Lina 6 kartus su metus per piramidės visas. Mm-hmm. Va dėl ko buvo tos piramidės pastatytos. Tai žiūrėk dabar, kada piramidės buvo pastatytos Egipto laikais ir taip toliau, pasižiūrėk, kiek jau tūkstančių metų jie stovi, tai va tiek jie mus ir neokoja. Supraskit, suveskit mazgus dabar, suveskit visus. Schemą padarykit, schemą, kebra, padarom schemą. Nu, tai žemėlapį, tegu pasiema žemėlapį ir siūveda visas piramidės kiekvienom pasaulyje. Kurio vietą nu, tas portalas kurio pasidaro. Portalai ir suveskit punktukus ir pamatysit, koks gražus trikampiukas gaunas. Nu. Vieną žodžią, Lina, čia, ei, nubirūtė čia paskietą, nubirūtė jūs dajot, nubirūtė čia mum pavarė informacijas. Aš sakiau, kiekvienas žmogus, siela, kosminė būtybė yra ypatingai reikalinga, nes mes veikiam simbioziškai. Mes galime gauti naują informaciją telepatiniam plotmei tik tai nagrinėdami kiekvieną skirtingą būtybę ir sielą. Ok? Nes kiekvienas mes padarėm tam tikras reinkarnacijas ir surinkom tam tikrą praeitį, tam tikrą įvykius, tam tikrus dalykus, ar ne? Ir tam tikri kiti kontraktai pasirašyti ir visa situacija, scenarius yra skirtingas. Bet kai mes nuimam visą šitą scenarių ir mes vienas kitą papildom. Mūsų sielos vienas kitą papildo. Aš sakiau, sujungs mūsų širdis reikia ir mūsų pasąmonė. Ir pradėti kovoti prieš visą šitą brūdą ir velnevą. Tai va, bet reikia atsibūsti. O jeigu mėgosim, nu, tai ką mes čia sujungsim? Pirmiausia, reikia nusipuglėsti maskės ir priekaištauti visam šitam dipsteitų, šudeitų ir taip toliau, va šitiem ropliem, nes jiem vadovauja šitie visi ropliai. Va? Bet čia, aišku, nepaprasta, dėja, nes mūsų gretos dar yra labai mažos. Mažos, kruopas, jau. Va, kur yra problema. Gerai, Alina, tada viskas, tada Birutė, davai išsivalo visą savo... Atsiema iš dzanrų visą pasąmonę, panaikina visus globalinius kontraktus, viską ištrinam šitą visą informaciją. Dabar karminis reikalus, visas karminis ryšis nuo visų tų tūkstančius reinkarnacijų, kiek jis padarė. Nukertam visą šlangas, 3-2-1. Na, ne tiek kaip šlangas, bet atrodo kaip mazutas taip tempėsi, jos tos visus reinkarnacijos. Nu, tai va, jeigu išsivalome, dabar jai parodė kaip energetiniam tom. Biškį čia pažvengiam, mes Birutė biškį gal palinksvinom, net tai buvo liūdna, ką jis dabar, kaip jis jaučiasi. Kaip gerai apspardyta. Nu, aš įsivaizduoju Birutę. Deja, reikia, sakau, reikia eiti per juoką. Nes, kadangi jeigu eisim per liūdėsi ir pulsime depresiją, tai tada vėl jie maistas. Reikia čia tiesiog išsirėkauti. Suprantat? Per juoką, per džiaugsmą, per muziką aukštą, per aukštas vibracijas, aukšto maisto vibracijas, per kvėpavimo pratimus daryti, per šaltą dušą. Vat visas šitas, ką aš jums pasakoju, jisai numuša visus šitus varuklis. Padeda bent jau apsiginti, bent jau šiek tiek sumažinti jų antpolis. Tai va.
Gerai, išsivalome viską, išsimeta visas tas mazutus nuo tų reinkarnacijų, nukerta šlangas. Taip. Tada lina konkuražinė liauka, visus egregorus nukerpam. Visus bažnyčinius šudeliakus, kas ten buvo pridėta, visas cheminės medžiagas reakcijas, visus skiepus ir taip toliau, medicinas ir taip toliau, 3-2-1. Taip. Uh-huh. Ir dabar trečią akį žiūrim. Kaip yra trečią akį? Kaip kad skrėžiukais būtų užsiūta taip. A, gerai. Gerai. Uh-huh. Tokiais eksiukais, ane? Uh-huh. Išsimeta viską. Taip. Uh-huh. Dabar širdį žiūr, Malina. Kas dabas iš širdėlį, nu pas būtų? Širdį man tokia būtų koksai laiškas padarintas į 4 dalis. Ane? Ir kam šitas laiškas skirtas? Skaudžiausiai prisiminimai užrakinti. Gerai, sakyk, Birutė, dabar pats laikas šituos prisiminimus ištraukti, išimti ir paleisti. Išmetam į šiukšlynę. Ir jie pavirsta tenai gera energija. Visi tie skaudus prisiminimai išsitrina iš tavo pasąmonės, iš biologinių smegenų, biokompiuterių. Iš sąmonės ir tuo pačiu iš informacinio energetinio lauko. 3-2-1. Ir paleidžiam. Taip, paleido gerai. Kaip 4 baltus balandžius. Nu va, kaip gerai, šaunuolė, šaunuolė. Dabar taip, sujungiam tą visą cirkuitą nuo konkurežinės liaukos, 3 akies ir širdies. Įjungiam šitą visą cirkuitą ir jinai prisipildo daug meilės. Daug meilės. Užvibruoja šita širdies vibracija. Šitas taip. Dažnis įsijungia. Būtent šitą dažnį, kurį mums užgesino per daug reinkarnacijų, su kuriuo jie bando susitvarkyti. Nes šitas yra vienintelis žmonijos išsigelbėjimas. Jeigu pažadinsim širdies dažnį. Ir visą pasąmonę sujungsim į vienumą. Vienu tikslu. Tai va. Jis susijungia dabar, plius savo, jis integruoja savo DNR vaivorykštės. Sujungiam kanalą su vaivorykštės planetą. Prisipildo pilną, burbulą pasidaro. Su šita gera energija, gera vibracija, geru dažniu. Unconditional love. Visą emocinį kūną, jeigu yra kažkokios tai juodos, negeros emocijos ir taip toliau, vienišumas, liūdnumas, nesupratingumas, žmonės ko nesupranta, galvoja, kad čia, žinai, jinai kitokia. In visą išsimeta šitą visą pergyvenimą. Nuoskaudas visą susirenka, išsimeta. Emocinis kūnas dabar šviesus, prisipildo daug saulės energijos. Tai va, mėlėjai, saulė vienintelė, kuri dar mus saugo. Dar vienintelė, kuri išvibruoja gerą energiją ir bando mus išgelbėti. Mhm. Dabar lygiai tą patį, jinai duoda daug unconditional love savo šeimos nariam, vaikams savo, mamai savo. Nes jos visus per mėsmalę ir per tą sieną pravaro, Malina, gerai, kad jie nesimaišytų jų repti ir jų demonai. Jį išmetam greitai su visais ir greit ir tą draugą. Ir visiems duodam unconditional love. Ir ypatingai mamai. Ta vienišumą, vienybės jausmą ir taip toliau. Bet visus demonus turi išsimušti. Duodam daug hipnozijos burbuliukų.
Taip pat dukrai ir sūnui buvo hipnozės burbuliukai. Tam draugui irgi hipnozės burbuliukų. Ar dabar dukrai ir sūnus visą šitą pamatė, vat šitą cirką? Ar dabar jie dar toliau sakys, kad čia mama prabūtusi, jei ne visi namuose? Kaip dabar jų reakcija šitų jaunų žmonių? Nieko nesako, bet taip, kaip kad nebūtų akis išpūtę. Na tai va, dabar dar duodam per pakaušius jiem ir iškratom visas hologramas, kad dar geriau matytų, dar labiau akis išsipūstų, nes pats laikas dabar išpūst akis, nes buvom visi merkę, mėgojim. Ir va tie izdivonus dar iš mūsų. Ok. Dar kartą duodu per pakaušį su aukšta energija, kad būtų prabudimas įvyktų. Jiem tiesiog skosą padarom, skosą. Tu žinai, Elina, kas yra skosa? Smogis energetinis. Žaibas. Taip. Bet taip sukrėti juos, žinok, dabar, kad mažo nepasirodytų. Nes mėlėjai pats laikas būsti. Prabūsti. Ir atsiminkit vieną dalyką. Visą šitą, ką mus mokė nuo pat mokyklos, nuo pat darželio mokyklos universitete, darbuose ir visur bažnyčioje, daktarai, taip. Visas šitas yra mėšlas. Visas šitas, visi mokymai dvasiniai, visi yra mėšlas, todėl, kad jie įspraudė mus būti sklavais. Čia visas yra matricinis, programa matricinė. Tai va, jeigu norite atsibūsti, visą šitą mėšliuką reikia išimti iš jūsų gyvenimo. Panaikinti, patraukti. Ir pradėti visiškai apsiveikšti auksinkojimu. Tai va. Gerai dabar, ką Birutė mato, nu ką, kaip. Limitus išmušam per dimensionalinę harmoniką, visus limitus, pavyzdžiui, būti vienai, vienašai atskirtai nuo to, limitiniai tie visi dalykai, 3-2-1, sutikti taip. Gerą vyrą, aukštos energijos, kuris ją mylėtų, darbo limitai visi, kas su darbu yra susiję, realizacija, irgi visus limitus išmetam 3-2-1. Taip. Sinchronizuojam visus meridianus, išsirbėm, išvalom visas šakras, priekinės užpakalinės, visas tas gyvatės išmetam, dar kartą pakartoju, bet kokie interferentai pasikavoja bandytų ar dar būtų užsislapsinę, atskleidžiam visą jos ašį, aukščiausia aš, pažiūrim, kad kokiu demonu nesėdėtų vidui. Maliautais ištraukiam. Gerai, labai puiku, vėl tada ok. Jinai sinchronizuoja visus savo subtiliuosius kūnus, sinchronizuoja jinai su savo galiom, iš savo planetos pasiema daug informacijos, pasinaikina visą klasterio užprogramavimą klasterinį, visus karminius ryšius nutraukia su bet kuo, dabar nenagrinėsim tų karminių ryšių, viską nutraukia, visas manipulacijas išmeta nutraukia iš šiukšlinę. Taip, kaip kad jas visi tie limitavimai, labiausiai trukdo tas išsireiškimas, ne? Tas nepasitikėjimas ir išsireiškimas. Atsakyti telefono bio. Aš šitas pats didžiausias stabdis, ne? Tai va šitą stabdį mes sunaikinam, Alina. Išmetam, anuliuojam, neutralizuojam, perkreipiam į komunikaciją, drąsumą, ryštą. Už save kovot. In jauna, graži moteris, dar gal gyvenimą savo daryti, taip kad vat, ieškot, daryt, važiuot. Visio. Darbo galimybės atrasti darbą gerą, trys dienos. Taip. Finansinės galimybės, finansai geri irgi, panaikinti visus limitus, 3-2-1. Taip. Gerai, kaip dabar jinai atrodo? Spindi. Va čia šito aš noriu. Ką jūs dabar pasąmonė nori pasakyti jos sąmonė? Sako, dabar pasiryžus žengti pirmą žingsnį į laisvę. Šaunuolė, Birutė, šaunuolė. Duok daug informacijos savo šeimai. Dabar visą šeimą paėmam. Visus žmonės mylimus jos. Nuvedam į saulę, į meilės burbulą, į kriauklį, į visą tą palsėjimo atsiregeneracijos, duodam daug jiems visiems šviesos, antivirusinės universo šviesos, kad panaikintų bet kokius įsikišimus va šitų reptų roplių ir ką jie bando daryti su mūsų sielom, kaip bando jas naikinti. Tai va. Visa šita informacija susidegina su šita antivirusinė 3D. Dabar širdis visi įsijungia širdis su inkondicional love ir sujungia su dažniais savo širdis.
mama, sūnus dukra ir tas vyras, jeigu nori dalyvauti. Taip. Mhm. Kas vyksta, Lina? Nu, kaip jau pasakėjau, viskas susijungia. Mhm. Dabar taip. Dabar Birutė, ką nori perduoti savo pasąmonės. Jos pasąmonė, ką nori pasakyti sąmoniai. Kokia žinutė? Sako, jai vat reikėjo vat tokio padrasinimo, nu, tokio, kaip sakoma, spyrio. Labai gerai. Mes spyris labai gerai mokam padaryti. Gerai, Birutė, šaunu. Nebijau. Vienas. Reikia čia kartu eiti į tą. Taip, nėra lengva viena. Taip, suprantu. Sako, dabar vis drąsiau. Bus drąsiau ir dabar eisi į priekį. Mhm. Nebijosi pasakyti savo nuomonės. Ten smarkiai neįrodinėk, žinai, kurie jau visiškai miega, neįkvok savo energijas. Bet tiesiog tu dabar rūpinki savo gyvenimu ir savo artimu. Skleista visą pasitikėjimą savimi. Okay. Būk budri, toliau sek visas tas laidas, kaip sakė, vat, korona prieš tos visus, kas čia įvyko, kokia konspiracija, kaip mes būdinimas. Vat visas šitas ir pas tave irgi sujudina šitą prabudimą. Tai labai šauni, šaunuolė. Ja. Į priekį ir dar kartą į priekį. Ir dėkui, kad pasitikėjai mūsų galimybę. Dėkui, kad pasitikėjai vienu žodžiu, kad mes skleidžiam teisingą informaciją. Ir aš tikrai žinau, kad tu turėsi rezultatų, labai pozityvių rezultatų. Tai va, ačiū, kad kreipėsi, Birutė, ir tau gero kelio, geros kloties. Šitam nelengvam keliui, bet jeigu būsim kartu, bus, nu, vienas kitą paremsim. Tai va. Iki.